Sveiki, labas rytas. Tai va, šiandien pradedu dar vieną kelionę su motoroleriu. Vyksiu iš tikrųjų įdomių maršrutų. Kaunas, Lenkija, tiksliau Lietuva, Lenkija, Slovakija, Čekija, Austrija, Šveicarija, galbūt Italija, Vokietija. Maršrutas daugmaž aiškus yra iki Alpių. Alpės, o kur toliau, nežinau tikrai. Nes viskas priklauso nuo to, kaip šita situacija. Nu, pagaliau, įveikiam 650 km, pasipildau dabar kūro, tiesiog pasipildžiau ir judu toliau link, geras klausimas kur, Austrijos, tai pigiausias liko 720 km. Nu ką, biškė pailsėt porą minučių ir judu. Nu, pagaliau, įveikiam 650 km, pasipildau dabar kūro, tiesiog pasipildžiau ir judu toliau link, geras klausimas kur, Austrijos. Nu ką, šito improvizuotui pamėgau kokias, ką žinau, kiek dabar valandų nežiūrėjau, apie 4 valandas turbūt. Dabar dėduos daiktus ir judu toliau. Sveiki, dar kartą, kaip sakant, šiandien vakarienį mes, tiksliau, aš valgysiu rūkytą viščiuką, darysiu kobo grilyje, darysiu labai paprastai iš tikro, šiek tiek česnakiuko, druskytės, pipyro ir specialaus marinato. Kurį gavęs iš Grilly LT. Žinot, Gedrė man idėjo paragavimu, šiai patiko, čia greitam marinavimui. Čia, šitą dalyką greitai paruošiu, sumaišau ir viskas. Ir rūkinam.